Labas vakaras, sveiki atvykę į Gargždus. Šiandieną SvenBet nacionalinėje krepšinio lygoje susitinka Gargždai ir Kauno Žalgirio dubleriai. Tęsiasi ta antroji reguliariojo sezono dalis. Kapitonas pakeltas nuo solelio. Gražiai judo kamuolys, iki galo sužaidė Lelevičius baudos metimus. Romančenko, puikiai įmestas kamuolys jam. Šeimininkai. Mantas Rauktavičius nepasižymi, bet tą daro Bartnikas. Perdavimo į baudos aikštelį tikti nepavyksta, metimas iš toli paskutinę atakai skirto laiko sekundę. Runkauskas iki galo, du taškai. Į gynybą neskuba grįžti Runkauskas, pamestas kamuolys. Stašys. Vats pelno du taškus. Kauno komanda, kuri rytoj žais Eurolygos rungtynėse išvykoje Milane. Toks yra trečiojo kėlinio rezultatas kol kas. Ir oi, Beno Ilevičius perimtas kamuolys ir dėjimas iš viršaus. Kas? Meta pats, kažkas turi patemti komandą į priekį. Gražiai, čia sugeba sužaisti Nemikša. Priverstinis metimas, 3 taškai, galbūt kad 12. Ževičius iš viršaus. Bružas. Trečiojo kėlinio pabaigoje pelnė savo pirmuosius taškus, čia 2+1. Metimas iš krašto, 3 taškai. Vyks nervų karas, 3 taškai. Mančenko iš viršaus Dovydas. Stašys. Netiksliai, o čia Dovydas Romančenka. Ir Gargždai apgina namų tvirtovę 85. 81, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas, kokios kovingos rungtynės.